Labą dieną visiems. Mano vardas Eli Pranaitytė. Aš rašau kelionių blogą Kūdvėlos kelionės ir klajonės. Sveiki sulaukę tokio gražaus oro ir tikiuosi, kad jau visi spėjote įsiamžinti prie Vilniaus sakūrų. Ir šiandien aš jums nusprendžiau įrašyti video, kurio jūs labai pageidavote. Ir pakalbėsime apie tokį reiškinį kaip bomž turizmas. Kai aš paklausiau, apie ką man pakalbėti kitame video, buvo tokia nedidelė mini apklausa, tai bomž turizmo tema sulaukė labai didelio dėmesio. Galbūt žmonės kažkaip keistai įsivaizduoja, kas tai yra. Tai vat tokia yra proga pakalbėti, kas tai yra, nes tokio oficialaus reiškinio, na, kaip įteisinto pavadinimo, kaip ir nėra. Jeigu jūs pabandysit paguglinti bomž turizmas, tai jūs nelabai ką rasite, išskyrus kokius draugų pajuokavimus. Taigi, kas tai yra? Iš esmės, bomž turizmas, na, jis nėra susijęs su, kas yra bomž, ar ne, tai yra žmogus без определенного места жительства, tai yra benamis. Tai mes nekalbėsime apie socialinę atskirtį šiandien, o būtent kas tas yra bomž turizmas, nes jeigu tu kaip ir bomž, tai nelabai gal yra iš ko keliauti, kas yra netoli nuo šito video esmės. Bomž turizmą galima skirstyti į dvi rūšis. Viena būtų, kai žmonės keliauja, neišleisdami pinigų arba nuo jų minimaliai išleisdami, nes jie tiesiog tų pinigų neturi. Ir kitas būtų dalykas, kai žmonės pinigų turi, bet vat, iš principo neleidžia kelionėms. Jie keliauja, bet tokiom minimaliom sąnaudom, kad nu tiesiog jau sunku ir apsakyti, nu pabandysiu apsakyti. Taip kad pradėti reiktų galbūt nuo to, kad bomž turizmas tai yra tam tikra būtent kaip filosofija, jeigu taip galima pasakyti, kad keliauti ir neišleisti daug pinigų. Arba iš viso neišleisti. Kiekvienas bomž turistauja savaip, kažkokių rašytinų taisyklių nėra. Iš esmės, leistina, vat sakykim, paimkim konkretų pavyzdį, jūs norite pabūti bomž turistų Prancūzijoje. Tai yra leistina pagal tas geriausias bomž turizmo tradicijas nusipirkti skrydį į Prancūziją, bet tas skrydis turi būti ant tiek pigus, nu, vat taip tą skrydį pagauti, kad praktiškai oro linija dar jums turėtų primokėti už tai, kad skrendate, suprantat. O jeigu ir neprimokės jums už tai, kad skrendate, tai tą bilieto kainą, kur nu, tu nieko negali su savim pasiimti, nu tik tai pasą ir dantų šepetėlį, nes bagažo tu negali pasiimti. Va tai to bagažo reikia pasiimti, va taip sugebėt padaryti, kad tu už minimum išspaust maksimum. Ir čia noriu pasakyti, kad aš pažįstu keletą bomž turistų ir aš nenoriu pasakyti kažką bendro visai bomž turizmo visuomeniai, bet kai kurie tie bomž turistai šiaip nėra labai faini žmonės, ta prasme, kad jie tokie gnidos. Aš labai atsiprašau už tą žargoną, tikiuosi nieko neįžeidžiu, bet jie va tokie yra, va nemokamai reikia va padaryti, gauti iš pausti ir labai dažnai pažeidžiant taisyklės. Vat aš duosiu konkrečių pavyzdžių, va dėl to man nepatinka tie žmonės, nes jie galvoja, kad, na, tarpsime, jam ribų nėra. Kaip pagrindą aš imčiau tokį reportažą Lietuvos
televizija LRT turėjo laidą 2019 metų sausio 22 dieną, paskui buvo ir spaudoje įrašyta. Pavadinimas laidos arba bent jau straipsnio pradedam keliautojo įspūdžiai po kelionės Europos pakrantėmis. Keliauti įmanoma ir be pinigų. Pavadinimo pabaiga. Ir tai yra reportažas apie Vytautą Valiūną, kuris automobiliu keliavo Europos pakrantėmis, stengdamasis išleisti kuo mažiau pinigų. Tai šis reportažas nėra tas tikrasis bomšturizmas, aš įimu kaip pavyzdį, nes gerbiamas Vytautas keliavo savo automobiliu. Tai jeigu mūsų tikslas yra išleisti kuo mažiau pinigų, tai automobilis vis dėlto ten reikia kūro, kažkokio saugojimo naktį, tu ten gali miegoti, jeigu jau reikia. O iš esmės bomšturizmo tokia ta filosofija, ne tai, kad tu nemoki už nieką, ar ne, bet kad tu nežinai, kur tu nakvosi, tu nežinai, ką tu valgysi, va tiesiog visa kelionė yra toks didelis, didelis nuotykis, tokia avantiūra visiška. Bet šitam reportažui yra gan gerai išdėstytos kai kurios mintis, tai aš juo remsiuosi kalbėdama toliau. Ir noriu pasakyti, kad kai minėjau tos žmonės gnidas, tai aš neturiu omeny gerbiamo Vytauto Valiūno, aš su juo nesu pažįstama ir negalėčiau kažkaip ten vienaip ar kitaip komentuoti, aš turiu omeny visai kitus asmenis, kurie tegul čia būna neįvardinti. Taigi dabar, kaip atrodo ta bomšturisto kelionė? Na, pirmiausia, tai yra kelionė, tai yra transportas. Tai jeigu mes nenorime mokėti už transportą, išskyrus tą, na, kaip minėjau, atvejį, ar ne, na, kad tas pirma ta vadinamoji kelionės dalis, first leg of the trip, kad ją galima apsimokėti, nes iš namų kompiuterių, kai tu ten atsiskaitai už tą, tarkim, pigų skrydį, nu, čia kaip ir ok, jau tas bomšturistavimas prasideda turint bilietą, tai toks variantas galimas. Toliau, nu kas yra, ne, savos kojos, nu jos kaip ir nemokamos vis dar, ar ne. Kažkokas transportą kaip dviratį aš nelabai norėčiau minėti, nes iki tos prancūzijos minsim labai ilgai ir nuobodžiai. Lieka du dalykai. Pirmas yra, va tas negražusis dalykas, važiavimas zuikiu. Nu sunku dabar pralysti kažkur be bilieto, bet norintys sugeba, norintys gali, aš turiu omeny kartais, pavyzdžiui, visuomeninis transportas, ar ne, iš namų iki stoties ar oro uosto tu nusigauni visuomeniniu transportu be bileto, nu, žinot, avantiūra, pagaus, nepagaus, bet mesgi norime to tvarkingo visuomeninio transporto, to tokio gero, patogaus, kad ir Wi-Fi būtų, ir kondicionierius ir panašiai, tai jeigu kažkas zuikiauja, tai kažkas kitas už tai sumoka, nes keleivių pervežimas tai vis tiek veža, tai tam tikras skaičių keleivių vieni moka, kiti ne, tai finale vat, susidaro, kad tie, kurie moka, sumoka už tos, kurie nemoka. Tai čia vat, toks vietinis pavyzdys. Kitur, pavyzdžiui, Berlyne, ar ne, metro veikia taip vadinama on a basis. Nu, ten nėra kažkokių vartų, kur reikia praskanuoti bilietą ar panašiai. Tu gali zuikiauti ten, jeigu nori, nu vėlgi, kol nepagaus, ar ne. Bet vėlgi, nu, negražu, nekultūringa, nes iš kitų žmonių yra tiesiog mokama tų pinigų už tai, ką tu nemoki. Tai aš tam tikrai nepritariu ir neskatinu jūsų. Dar yra, kaip minėjau, kitas būdas, tai yra tranzavimas būtų. Aš nerekomenduočiau tranzavimo vien saugumo sumetimais, jeigu esate jauna moteris, tarkime, aš nesakau, kad vyrams ten neatsitinka kažkokių negerumų kelionėse, bet tiesiog, nu, nesidarykime savo problemų, neieškokime problemų, kurių nereikia ieškoti.
Tai tarpinis toks variantas būtų vėlgi tas toks bomžavimas, tai yra, nu, paprašymas, ten apeinate kažkur keletą žmonių, nežinau, stoty, parduotuvėje, oro uoste kažkur ir sakot, nu, čia toks reikalas, nu, ant bilieto trūksta, ar ne, ar galit ten eurą du primesti. Nu, pabomžauji, žiūrėk ir sumeta tau žmonės kažkiek. Taip kad tas bomžturizmas, jis gal taip pat atrodo kažkokia romantika, avantiūra, bet praktiniai dalykai nėra labai malonus, bet dažniausiai bomžturistaujama dviese, trise, smagioj kompanijoje ir panašiai, tai apsitrina tie visi nemalonumai, atsiranda ta avantiūra, tas nuotykis ir viskas ten darėsi okei. Okay. Na ir galiausiai, sakykime, mes į tą Prancūziją kažkokiu bomžturizmo metodu nuvykstame. Dabar, na, mes ten būname, kiek mes ten norime, bet yra tokie, vat, praktiniai dalykai, aš tiesiog žiūriu straipsnį, sakykime, prasimaitinti reikia. Straipsnyje minimas, kad keliautojas ieškodavo išmesto maisto. Tai yra kitas judėjimas, vadinamas friganizm. Tai yra, kai irgi žmonės turi tam tikrą filosofiją, kad už maistą nereikia mokėti. Na, dėl įvairių priežasčių, dėl to vartojimo, dėl to kapitalizmo yra ten tų niuansų. Ir kaip tai veikia? Kai kur užsienyje, vat jūs ateinate į supermarketą. Ir supermarkete yra atskiras stendas, nu, kaip prekystalis toks ar kažkur kamputis, kur yra sudėtas maistas pasiimti. Tai reiškia, kad to maisto galiojimo laikas jau arba labai eina į pabaigą, arba pasibaigęs, ar brokuota ten ta prekė, nu ten žinot, ne taip gražiai tos morkos susipjaustė, ar kažkas ten atsitiko, nu, pavyzdžiui, vaisiai jau pradeda truputį pūti, nu, bananai, visi bananus mes esame matę parduotuvėje, ne tokie truputį, kai jie pradeda pajuoduoti, ne? Ir, na, pirkėjam jau nelabai tu juos parduosi, net ir su nuolaida nenori. Išmesti vėlgi gal nėra taip paprastai, konteinerį išmesti visgi tai yra maisto produktai, gal į bendrą konteinerį neišsimeta, nu yra tų niuansų, kad vat, atidedama ir tie, kam reikia, jie gali pasiimti. Pasiimti ten galima labai labai įvairių produktų, duonos, vaisių, makaronų, konservų, sulčių, na labai daug ką. Lietuvoje aš irgi žinau, kad yra kovojama su tuo išmetamu maistu, kažkiek kai kam galbūt atiduoda labdaringoms organizacijoms, aš tų tikslių detalių nežinau, jeigu jūs žinote, parašykite į komentarus, bet esmė ta, kad tiesiog jeigu tu vat, turi tą planą keliauti nemokant už nieką, reiktų pasidomėti tuo freegan judėjimu ten, kur jūs keliaujate, kokie yra tie taškai, kur tu gali pasiimti to nemokamo maisto, kuris yra, nu, kaip, nu, geras jis yra, ne, nu, paimsim tuos vaisius, nupjausime ten tuos negerumus kažkiek ir tą vaisių dar galima valgyti, sakykime, ar ten kažkokios sultys, jeigu jų galiojimas baigėsi ten rytoj, poryt ar ne, tai gal dar šiandien jos yra tinkamos. Aišku, kai kurie individai sugeba iš to, ką parsineša, nemokamų maisto patiekalų pasigaminti, ten makaronų su priedais, bet tai vėlgi reikia turėti virtuvę ir kur gamintis. Tai jeigu jūs keliaujat kaip bomžturistas, tai turbūt virtuvės jūs, na, nesivežat su savimi. Nors tai vienas variantas yra tų visų kelioninių spiritinių, man atrodo, viryklių ar kažko tokio, į žygį kaip pat išsiruošėm, net, vat, nu, dar tada puodą reiktų įsimesti kuprinę. Vat, matot, prasideda tokių visokių praktinių niuansų. Kaip tu bomžturistausi, ar ne? Nu, vat, kokiu tu tuo būdu pasiruoši kelionę.
Dar minimas straipsnėje, kad vat, būtent Prancūzijoje mūsų gerbiamam Vytautui pritrūko pinigų, todėl jis savaitę įsidarbino vynuogyne. Tai irgi yra būdas nemokamai pragyventi. Yra įvairių portalų, kur galima užsiregistruoti, savanoriauti ūkiuose. Labai įvairiuose ūkiuose ir ne tik ūkiuose, aplamai, sakykime, yra žmonės, kurie turi kažkokią buitį ir ten reikia jiems pagalbos, darbo rankų. Tačiau kartais vat, žmonės galvoja, nu va, Prancūzija, vynuogynas, ar ten levandų laukas, ar ten, nežinau, rožių laukas, apelsinų tenas, braškių laukai, vienu žodžiu, nu kokia romantika, tiesiog žinokit, nušavakys. Ir iš tiesų darbas ūkyje nėra atostogos. Jeigu jūs galvot, kad pasavanoriausiu aš ten ūkyje, ar bus jėga, nu gal bus jėga, gal nebus jėga. Aš vaikystę kaime suleidus, tai žinau, kokia ten ta jėga būna bulvės ten nurinkinėjant. Oi. Tai va. Iš esmės yra kaip, užsiregistruojate. Ir žiūrite, kur tų rankų reikia. Tie, kas priima, tie ūkio savininkai, žiūri, kiek jiem tų rankų reikia, ką jie gali duoti. Tai jeigu jūs gyvenate kažkur toli ir jūs galite atvykti į tą ūkį savo lėšomis, jūs gali priimti. Jeigu jūs tikitės, kad jum jie apmokės tą kelionę, tai turbūt nepateksite į tą ūkį, nes žmonės dėl to ir ieško savanorių, kad mokėtų už darbą kaip ir neišgali. Nesakau, kad negali jums ten apmokėti to skrydžio, visko būna, bet paprastai, jeigu žiūrėti iš to ūkininko pozicijos, tai ne. Ir tada jie žiūri, kas yra ten arčiau, kokių įgūdžių turi, kokiam kalbam kalba, sakykime, ir susitariama, kad atvyksti ir kad tu gauni apgyvendinimą, na, kur miegoti, taip sakant, maistą, kurį patys darysitės, nes tarnų nėra. Dažnai tokius ūkiuose būna savanorių kuopelės, tokius susirenka žmonės iš viso pasaulio, būna tautiniai vakarai, kai gaminami nacionaliniai patiekalai. Tai yra, vat jūs atarėte ūkyje darbo dieną, dar vakare stovite prie puodų, nes tarnų nėra. Paeiliui visi gamina maistą, paeiliui visi tvarko namus. Jums gali susidraugauti su tais kitais žmonėm, arba ne, su jais karma, arba ne, nes žmonės labai vairūs būna. Jeigu mėgstat bendrauti su žmonėm, tai tokia savanorystė ūkyje jums gali patikti. Taigi jūs tada gaunate, kaip minėjau, pragyvenimą, kartais gali apmokėti jums dar už darbą, galima dar užsidirbti kažkiek, arba ne. Reikia žiūrėti konkretų darbo pasiūlymą, tą savanoriavimo pasiūlymą, ką jums siūlo, kiek jums siūlo, ar tik atidirbti už tą išlaikymą reikės, ar jums dar ir užmokės kažkiek ir panašiai. Taip, kad tai nėra blogas variantas. Tik tai noriu pasakyti, kad jeigu mes kalbam apie darbą ūkyje, kur reikia darbo rankų, tai, na, tai norinčių yra daugiau, nei, sakykime, spręsti trigonometrinės lygtis, ar ne, kur šiek tiek mažiau žmonių tom domisi. Taip kad ta konkurencija jums gali būti ir gali nepavykti jums patekti į tą norimą ūkį iš pirmo karto. Tai vat nereikėtų labai turėti didelių vilčių pirmam kartui, tu labiau, kad jūs ir tos ūkio patirties galbūt dar neturite. Bet jeigu norite, visi keliai atviri, reikia bandyti. Taigi, na ir tie bomžturistai, sakykime, jie iš esmės neperka kažko. Tai jeigu į muziejus, tai lankomos nemokamos dienos ar nemokamos valandos. Aš nesakau, kad bomžturistai jau ant tiek visai bomž, kad jie neperka suvenyrų, nesiunčia namo atvirų, kur panaši, čia yra kiekvienas asmeninis reikalas, bet esmė yra, kuom
pigiau arba visiškai be pinigų. Na, vogti neskatinu, abejo. Ir tiesiog va, tiek būtų apie tą bomžturizmą, jeigu taip, na, pagrindinius niuansus paminėti. Jeigu yra kažkokių klausimų, pastebėjimų, komentarų, rašykite po šito video. Ir dabar turbūt yra pats laikas pasakyti, kad pastatykite mano videoms laikus, subscribinkite, šerinkite, nes noriu, kad mano pasakojimai eitų į pasaulį kuo plačiau. Taigi, linkiu Jums geros likusios dienos, ar vakaro, ar nakties ir iki kitų susimatymų.